Vietoje atminimo lentos generolui Vėtrai ant Mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos kabo jo nuotrauka. Atminimo lenta Vilniaus mero Remigijaus Šimašiaus pavedimu nukabinta šeštadienį paryčiais apie 4 valandą ryto. Tai sukėlė ne ką mažesnį dalies gyventojų pasipiktinimą nei pats nukabinimo faktas. Naktį, lyg NKVD laikais. Meras Šimašius pasirinktą laiką lentai nukabinti vadina tarnybų klaida, tačiau dėl paties sprendimo nuomonės nekeičia. Su grindos vadovu turėsiu aš dar pokalbį apie tai, nes turbūt yra tam tikros simbolikos. 7 valandą ryto, jeigu būtų nukėlę, būtų gal vienai patrodė, 5 valandą atrodo kiek kitaip. Tai dėl to pokalbį dar turėsime. Grupė tokių Šimašiaus sprendimų pasipiktinusių gyventojų šiandien ryte keliavo pas vyriausybės atstovą Vilniaus apskrityje. Jie pasipiktinę ne tik dėl generolo Vėtros atminimo lentos, bet ir dėl praėjusios savaitės sostinės tarybos sprendimo Škirpos alėjos pavadinimą pakeisti į Trispalvės. Aš tikiuosi, kad vyriausybės atstovas taikys laikinasias priemonės ir sustabdys Kazio Škirpos alėjos pavadinimų naikinimą ir pervardinimą į Trispalvės. Ir taip pat tikimės, kad vyriausybės atstovas įgalios Šimašių pakabinti atgal neteisėtai chuliganiškais veiksmais naktį, kai po kurių laikotarpiu stribai, kad elgdavosi, nupjautą lentą. Vanagas užpultas, Vytautas Žemaitis užpultas, Kraujelis užpultas, dabar puola prieš lentą. O kam tas naudinga? Kremlis jau publikuoja savo spaudoj, kaip lietuviai susipriešina, kokie jie ten jokie nekovotojai, jie paprasčiausiai žydšaudžiai. Tai kas paleido šitą antį ir kas kariauja tą hibridinį karą Kremliaus pusėje? Imtis veiksmų planuoja ir dalis parlamentarų. Kritika Šimašiui išsakė konservatoriai. Mes turim pakelt klausimą į nacionalinį lygmenį, į vyriausybės lygmenį, galbūt net į Lietuvos Respublikos prezidento lygmenį. Tai neišvengiamai šito klausimu irgi bus rašomas kreipimasis ir ieškoma atsakymų iš mūsų valstybės vadovų, kaip jie vertina šitą sprendimą. Nes dabar sukuriama aplinkybė tokia, kad dabar bet kokioje 60 savivaldybių yra meras, kuriam kažkas nepatinka, jo pažiūrės yra kitokios. Jis gali susitart su kokia nors pavaldžia įmonė, kuri naktį išvežtų kokią nors patriotų skirtą. Atminimų patriotinės asmenybės, reiškia, koks nors istorinės asmenybės atminimui skirtą ženklą ir jį numontuoti, išvežti ir panašiai. Mes atidarom Pandoros skrynę. Kodėl vienas asmuo su niekuo nederinęs dabar turi teisę Lietuvoje spręsti, kaip mes save vertam istoriškai? Pats Šimašius aiškina, kad Vilniuje neturi būti gerbiami žmonės, kurie kolaboravo su totalitariniais režimais. Meras sako, kad netrukus bus imtasi sovietų kolaborantų monumentų. Petro Cvirka yra vienas iš jų, nes kaip minėjau, jisai ne tik administracinį darbą ypatingai aktyviai vykdė ir dėl jo nukentėjo žmonės, bet ir pats asmeniškai, na, bent jau vieną iš poetų savo kolegų yra įdavęs saugumo tarnybos, dėl ko jisai natūralu, kad nukentėjo. Taip pat turime dar vieną lentą Žvėryne, tai, na, irgi poetei prieškario nelabai žinomai, kuri irgi pradėjo bendradarbiauti, būdama tremtyje beje su NKVD ir irgi yra įdavusi krūvą žmonių ir natūralu, kad dėl jos sprendimas jau tiesąkai netgi priimtas, jau kaip tik buvo davęs svarstyti tai pavadinimų komisijų ir šįryt buvo nuspręsta, kad taip ta lenta bus nukabinta. Anot žydų bendruomenės pirmininkės, Lietuvoje dar likę nemažai pagarbo ženklų žmonėms, kurie esą to neverti. Noreikos ir gatvė ir mokykla, man atrodo, jo vardo yra Šiauliuose ir tikrai nenorėčiau, kad mano vaikai ar anūkai ten mokytųsi. Mes galim kalbėti apie Krištaponį, kuris stovi prieš mero langus, mes galim kalbėti apie Barzdą. Yra ir matyt daugiau asmenų, kurie yra visiškai be jokio reikalo garbinami. Vilniaus universiteto istorikas Algirdas Jakubčionis sako, kad politikams derėtų vengti kištis į istoriją. Be abejonės galima nueiti iki absoliutaus absurdo, nes turbūt istorijoje tų politikų, kurie buvo vien geri geriausi, nėra. Yra pridarę ir gerų darbų, ir blogų darbų. Ir tarkim, vienpusiškai spręsti, kad tas geras, kad tas yra blogas, na, iš principo turbūt yra neįmanoma. Politikai neturi lysti į istoriją ir nenaudoti istorijos savo politiniams tikslams. 2015-aisiais Vilniaus valdžia jau buvo priėmusi sprendimą nukelti sovietinę žaliojo tilto skulptūras. Jos, kaip ir generolo Vėtros atminimo lenta, saugomos savivaldybės įmonės grinda aikštelėje.
Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.